Hello. Hello. Prieš beveik 10 metį Irena Oliver į Angliją atvedė meilę. Lietuvoje vienoje draudimo bendrovėje dirbusi Irena į svečią šalį išvyko beveik nemokėdama anglų kalbos. Tačiau tai netapo kliūtimi vos per keletą metų uždarbį pasididinti nuo 145 litų iki 60 000 per mėnesį. Moteris pasakojo, kad tai pavyko padaryti įsijungusi vieną Lenkų kosmetikos kompaniją, kuri veikia tinklinio marketingo principu. Visų pirma, reikia kalbėti su visais, sėti kaip grūdus į dirbą. Į kairę, į dešinę, pasakoti visiems ir visada apie tai, ką mes veikiam. Ne per daug įkyriai, truputėlį aš gal pradžiai į savo veiklos truputėlį, sakyčiau, buvau daugiau tokia įkyrė. Bet iš tikrųjų žmonės, anksčiau ir vėliau kai kurios sėklos sudygsta, kai kurias ten žirbliai sulėsa. Irenos Oliver pasiekimai Anglijoje neliko nepastebėti. Vasarą lietuvė laimėjo geriausios verslininkės apdovanojimą smulkiojo verslo kategorijoje. Dalyvaudama šitam konkurse, aš įrodžiau, kad tai yra lygiavertis verslas kitiems verslams ir netgi galima laimėti prieš tradicinį verslą. Vienoje Anglijos finansinėje įstaigoje su Irena Oliver dirbusi lietuvė Rasa Niderė pasakoja iš pradžių skeptiškai vertinusi kolegės sprendimą išbandyti tinklinį marketingą, tačiau vėliau pati pasiekė Irenos Oliver pavyzdžiu. Pasitraukti iš finansinio biznio, turint tokią didelę patirtį Lietuvoje dirbant su finansais, reiškia finansiniai sferoje, ir pasitraukti dirbti su kvepalais, pardavinėti. Aš irgi taip pat supratau, kad jai reikės juos pardavinėti. Ir aš tiesiog galvojau, Irena, kur tu eini, ką tu dabar suplanavai daryti? Tiesiog va tokia buvo mano pirma mintis ir aišku, tai buvo skaudu prarasti gerą lyderį, nes jau ir finansiniai kompanijai jinai jau sugebėjo per trumpą laiką patraukti žmonės paskui save. Reiškia, jinai tiesiog yra gimusi, kaip sakoma, rodyti kelią visiems kitiems iki visai kitokią, kaip sakoma, perspektyvą, kitokią ateitį. Iš tikrųjų, ką mes investuojame kiek laiko į tradicinį darbą, 10, 15, 20 metų, kad kopti tais karjeros laiptais, tai versle visą tai galima pasiekti per 3-5 metus. Tai be abejo pakeitė mano požiūrį į visą tai, kaip pinigai uždirbami ir be abejo pradėjau visai kitaip žiūrėti į verslą. Irena Oliver tvirtina, kad 60 000 per mėnesį atlyginimas ne riba ir viliasi, kad po keliarių metų jos mėnesinis uždarbis sieks 400 000 litų. Reporterė Monika Petkevičiūtė, Londonas.